patinka laidos, kurios buvo čia. Ir pamatau juos visus pasikeitusius, išaugusius, sukūrusius šeimas su savo jau palikuonimis, taigi taip sakant, anukas ir gana tai yra smagu. Tai labai, labai smagu, kad tas įvyko, nes kad įvyktų reikėjo labai daug pastangų. Ir kokių turit linkėjimų ateitininkijai ir moksleivų? Ateitininkijai linkėjimai toliau eiti tuo keliu. Vis atnaujinti Kristuje, dėti nuo savęs, nešti šitą dėtingų dvasę į plačią visuomenę, nes savyje užsidaryti negalima, tai ko tu esi, ko gyveni, turi dalytis ir su kitais, kuris yra šaltas. Šitą, užkrėsti šitą sėklą, kuo daugiau, ypatingai jaunimo. Tai yra mūsų ateitis, labai svarbu.